Labadiena, mėly Delfi lankytojai, klausytojai ir žiūrovai. Šiandien su jumis aš, Arūnas Milašius, Delfi agro redaktorius, ir Tautvydas Gurskas, profesionalus sodininkas. Labadiena. Labadiena visiems. Vasara antroji pusėj. Ritamės link rudens. To ir rugpjūtis. Ką mes galim daryti? Ką reikia veikti sode? Trešnė žydė, vyšnios. Vyšnios jau trešnės nužydėjęs, užderėję ir tenka valgyti dabar pilną burną, ar ne? Tai dabar visi lipa iš medžių, baidyklių pridėta, tinklų pridėta, viskas bandoma apginti kažkaip tai trešnės, apsaugoti tiek ir vyšnės. Tai tikrai geras laikas skinti ir skinti tikrai rekomenduotina, kada oras nėra taip intensyviai karštas, tai anksti ryte arba vėlai vakare. Ir kitas dalykas, Arūnai, noriu paskatinti visus nebijoti išsigenėti šiuos vaismedžius. Būtent kaulavaisius, vyšnės, trešnės, netgi persikus, aprikosus pats laikas yra genėti. Galite netgi nusipjauti kažkokią tai šaką kartu su vyšniom, tarkim. Žinot, kad jinai neteisingoje vietoje auga, nusipjovėt, atsinešėt ant stalo, nuvalgėte, nurinkote, tą šaką sutvarkėte, kas tinka malkom, kas tinka kompostuoti, sudrožti, sumalti, na, o vyšnės užsikonservavote. Ir labai atkreipkite dėmesį, kada genite kaulavaisius, tai abrikosam, persikam, kada pjaunate šaką, turite palikti apie 5, 6, 7 cm tokį kelmelį. Jeigu tai yra prie pagrindinio kamieno augantis šaka, tai pjaunant palieka truputėlį kelmelio. Aš žinau, tai atrodo pakankamai bjauriai ir gausite velnių nuo antros pusės. Bet žinokit, reikia. Dėl to, kad jeigu nupjausite prie pat kamieno, išsiverkia ir nusilpsta ir galite pražudyti savo abrikosą arba persiką. Tad minkite šitiem dviem, jie lepiausi paliekam apie 5-7 cm kelmelį. Toliau, jeigu genime vyšnės, tai paliekam maždaug 2-3 cm kelmelį. Na, o slyvom tai maždaug ten vieno dviejų kelmelis, toks jau netoks didelis. Bet abrikosam, persikam labai noriu akcentuoti, kad paliktų kuo didesnį. Kitas dalykas, stenkitės išretinti taip, kad susidarytų tokie truputėlį kaip aukštai, kur galėtų prapūsti lengviau vėjas ir jum lengviau būtų ir įlipus skinti, ir prižiūrėti, purkšti, tai suformuokite teisingus aukštus, kur labai gerai prasipučia. Tie ugliai, kurie šiais metais davė maždaug, abrikosai, persikai davė ūglį apie 70 cm, galite patrumpinti per pusę arba netgi palikti vieną trečdalį. Tai paliekant tokią trumpą šaką, jinai bus stipri nuo vaisiaus kitais metais, neišlinks šaka žemai ir neišluš. Tai vat kartais sako, nekirpkite čia nauja šių metų šaka, kaip tik jas pagenėkite, kaip tik jas prikirpkite, jos susiformuos, galuose susiformuos naujas ūglys, kuris auks dar toliau, o arčiau kamieno susiformuos vaisius, kuris neišlauš šakos ir nenusvirs taip ilgai, taip žemai. Taip kad tavo priežiūra ir sugenėjimas tvarkingas šiais metais iš karto per derliaus skinimą arba po derliaus skinimo duos taipogi gerą pradžią kitais metais. O kai nupjaunam šaką, reikia kažko užtepti ar geriau palikti tiesiog taip, kaip yra? Nes čia amžina diskusija. Amžina ir sodininkai dažnai diskutuoja su arboristais, nes arboristai niekada nieko netepa ir leidžia užaugti. Mes, sodininkai, žinokite, užpurškiam arba užtepam, bet užtepti reikia ypatingai plonai. Bet jeigu jūs sodo tepalą užtepsite storai, ten kaupiasi drėgmė ir įsimeta ligos. Ir tada bėda. Reikia tiek patepti kaip vazelino ant lūpų, kad tik blizgesys atsirastų, viskas. O dar geriau, jeigu nemokate to daryti, dabar yra labai daug purškiamų sodo tepalų. Tai tiesiog užpurškite tą vietą ir viskas. Tai dezinfekuos, apsaugos nuo grybinių ligų, nuo kenkėjų, o medis labai gražiai užsiaugina iš kraštų, apauga, na, žievė užtraukia visą žaizdą ir taip po puikiausiai susitvarko. Taip kad nepersistengkime, svarbiausia nepersistengkime. Jie šiaip gydosi, tvarkosi, tai lengvas padėjimas apipurškiant labai labai gerai padės. O tarkim, po derliaus skinimo ir genėjimo nereikia patręšti ar užpurkšti kažkokiam cheminiam augalų apsaugos priemonėm? Jo, rugpjūtis jau yra, matot, antra vasaros pusė ir vaismedžių jau nerekomenduotina trešti. Nereikia skatinti, kad jie pradėtų vėl leisti naujus ūglius ir daugiau augti. Ne, todėl kad tie ūgliai nespės sumedėti ir apšals labai stipriai. Tikrai nukentėsime po žiemos. Na, aišku, žiema žiemai nelygus, bet taip, standartiškai Lietuvoje netrešiama vasaros. Antroji pusėje nustokite
trešti vaismedžius. Trešti galite veją, dekoratyvius žolinius augalus įvairius, bet tiek ir krūmai, tiek ir medžiai antroji vasaros pusėje geriau yra netrešti. Viskas palikti ramybėje, turėjom pamilėti visą pavasarį ir vasaros pradžią. Dabar tenka prižiūrėti tik tai drėgnimę, pamulčiavimą arba pomedžius visus prižiūrėti va šitą va vietą, bet tikrai nepribarstykite trašų, tai neleis gerai peržiemoti. O su kuo dar reikėtų padirbėti šito laiko? Šiuo laiku galima apsižiūrėti, kas darosi su ligom ir kenkėjais. Pavyzdžiui, obuoliai jau Liepos mėnesį, mačiau, labai daug puvinio turėjo, tai stebėkite ir rugpjūtį, kas darosi, rugpjūčio pradžia, Liepos pabaiga, tikrai buvo gan daug, tenka labai daug panaudoti galima cheminius preparatus, nes biologiniai dabar tik registruojami ir biologinius preparatus turėsime tik tai nuo kitų metų, tai tenka šiais metais apsiriboti cheminiais kažkokiais. Arba bent jau teisingas prižiūrėjimas, išretinimas lapų ir ūglių duoda tai, kad labiau ventiliuojasi medžio vidus ir netiek serga. Ir netgi apie rugpjūčio, va čia gerai, kad šnekam tokiu metu, nes rugpjūčio vidurį antrą pusę turėsime kaip šviesinti obelis. Šviesinamasis genėjimas, tai reiškia, kada mes iškarpome ūglius, kurie užstoja mūsų obolius. Tada mes įleidžiame oboliams, tarkim, arba kriaušiams, ką norim dėti į rūsį ypatingai, tai turim duoti šviesos, kad vaisius būtų geresnės spalvinės savo struktūros, geresnio skonio ir netgi gavę saulės, jie prikaupia medžiagų ir sukaupia geresnį vaškinį sluoksnį, kuris geriau padeda žiemoti. Tada žiemą netaip suvysta odelė. Ir be abejo, saulė apsaugo nuo daug tiek ir puvinių, tiek ir tų pačių rūdžių ir kitokių ligų. Ir kenkėjai be abejo nori pulti tokių obolių, kur jie greit pastebimi. Greit bus sulesti paukščių, greitai bus sugauti, sumedžioti. Taip kad tas šviesinamasis genėjimas, kur apkerpam, vadinkim, aplink obolius ir duodam jam pakvėpuoti saulės, tai labai labai padės jums vėliau. Netgi buvo darytas toks kaip bandymas, buvo priklijuota ant obolio lipdukas širdelės formos. Ir kada obolys sunoko, patapo raudonas, nuėmus tą lipduką, toje vietoje jisai buvo visiškai žalias. Taip kad jeigu jūsų obolį užstoja lapas, ta vieta bus žalia, o visur kitur, tarkim, raudona, jeigu tai veistė tokia. O tarkim, braškės, kas su jom? Ar jau pabaigėm viską, gražiai nupjaustėm lapus, pamiršom, ar visgi dar galime kažkiek tai pasilikti, nes, tarkim, atsimenu pernykščių istorijų, kai rugsėjo pabaiga, spalio pradžia, kadangi buvo šiltas ruduo, dar buvo sunokusių braškių laukuose viena kita. Jo, būdavo tokių dalykų, bet mes daugiau rekomenduojam, žinokit, nušienaut viską, netgi tokia pagalba būna gan žiauri, bet su žoliapivė. Tiesiog šienaujam su žoliapivė, surenkam lapus, nes ten daug ligų yra ir geriau, neikvoti ją jėgų formuojant naują vaisių. Geriau jinai pasiruoštų gerai žiemoti ir kitais metais duotų gerą didelį naują derlių. Jeigu norite turėti vėlyvų braškių, va ten rugpjūčio pabaiga, galbūt net rugsėjo pradžia, tai geriau nusipirkite frigo daigų, šaldytų frigo daigų, kuriuos pasodinsite ir už 30 dienų turėsite naujų braškių. Tai yra geresnis būdas turėti braškių visą laiką ir pavaišinti, negu kažkaip nupjauti, kažkaip ją vėl skatinti, ten nėra gerai. Pirkite specialiai, netgi uogininkai kartais sodina braškes gerokai vėliau tam, kad turėtų tuo metu, kai jau nieks neturi, tokį rūpjūtį nieks neturi. Jeigu dabar va pasodinsim, tai panašiai už 30 dienų turėsime naujų braškių. Tai frigo daigus galite taip išbandyti. O truputį plačiau apie frigo daigus, kas tai yra? Nes pagal pasakojimą aš suprantu, kad birželio pradžioje nukarpė daigus, sudėjo šaldymo kamerą ir laukė rugpjūčio, bet turbūt ne visai. Panašiai taip, bet truputį per trumpas laikas. Dažniau jau čia reikia pirkti, bet teisingai sakote, kad tai yra atšaldytas daigas. Tas, kas augo, turėjo lapus, augo, ruošėsi, jį paimam, iškasam, nešam, užšaldom, kad jam atrodytų žiema. Nes žiema duoda tai, kad maisto medžiagos sukeliauja į šaknis ir paruošia žiedinius pumpurus. Ir tada jau vėl jį pasodinę, išleidžia lapus, išleidžia žiedus ir sunokina naują derlių. Tai va tokiu būdu galim turėti braškių vos nepastovę. Jeigu jūs prigo daigus
savo nedideliai lysviai sodintumėt kas 10-15 dienų, tai visą laiką jūs kas tiek turėtumėt vis naujų braškių ir vis atsirastų pas jūs. Tai reikėtų paieškoti, rasti, pasisodinti ir aš manau, dar šiemet po puikiausiai turėsite braškių. Aišku, ta prasme, tokios pakankamai įdomi nauja technologija, nes Lietuvoje, kiek atsimenu, neypatingai būdavo praktikuojama, ne šiltnamis, aš turiu omeny lauke. Jo, mes galbūt net taip senai pažinom tos prigo daigus, anksčiau mes jų neturėjom, visi žinojo, kaip pas močiutę auga braškės pilna lysvė, visi ravėdavo ir visi bijodavo tų braškių. Na, o dabar jau faktiškai uogininkai perka, atsiveža, susodina, nuskina ir išmeta. Va taip turėtų vykti viskas pramonėje, gan greitai, susodini, nuskiniai, suskaičiavai, kas kiek pliusas turi būti, aišku, ir išmetė. Viskas labai greitai. O pas paprastus žmonės, paprastai, tai braškės auginam 2, maksimum 3 metus, tenka matyti, kur ten ir 5 metai, bet ten jau dera labai mažos, rūkščios ir tikrai neskanios. Šiaip 2 metai yra optimalus laikas, kada auginam braškės. Reikėtų keisti, atsisodinti naujų. O ką reiktų žinoti, jeigu aš noriu keletą frigo daigų pasisodinti tiesiog dėl savęs, dėl šeimos, ne apie pramonę kalbant? Jo, dėl savęs tai tikrai panaudokite gerą mulčią arba agrotekstilę, geotekstilę, kad nereikėtų ravėti vienas dalykas. Siūlyčiau pasidaryti kažkokį laistymą ir nepilti labai ant lapų, nes apipilimas ant lapų kiekvieną kartą būna stresas braškiai ir puvinio galimybė. Tai pagalvokite apie laistymą kapiliarą arba liejimą tiesiai prie daigo ir išlaikykite atstumą. Sodinkite didesniais atstumais, kiek įmanoma, kad tai būtų 30-35, galite net ir 40 cm atstumu sodinti braškių daigus, kad būtų rečiau, bet neįsimestų puvinys. Tikrai turėsite pakankamai daug. Būtinai reikia priminti žmonėms, kad dabar šilauogės skinam ir jas nepamirškite vis tiek palieti, nors derlius geras, bet yra veislės, kurios derės, na, faktiškai vos ne iki rugsėjo. Tikrai liekite retai, bet gausiai. Aš labai noriu priminti, nepykite, Arūnai, bet tikrai reikia tą padaryti. Retai, bet gausiai. Anksti ryte arba vėlai vakare, kai jau saulė leidžiasi, tada galite ateiti, pripilti savo daug gausiai. Į savaitę kartą užteks. Vienam krūmui skaičiuokite, kad atneštumėt grubiai 30-40 litrų. Tai vat pripilkite, kad būtų gausiai. Ta prasme, klasikiniai dalykai, kurių visgi reikia laikytis, nuo augalo fiziologijos, nuo gyvenimo būdo, kaip taip sakant, grubiai nepabėgsim. Žinote, mes šviečiam dabar ne tik patyrusius sodininkus, mes šviečiam ir naujus įsikuriančius. Labai daug žmonių skambina ir klausia, turim vaikų, turim naują namą, norim pasisodinti to ir to, kaip man prižiūrėti. Tai ta informacija, manau, yra tinkanti visiems. Vieniem primint, o kitiem išmokint, ar ne? Tai būtų tokia ir yra misija šiandieną. O kaip pavietės? Na, irgi tokia liaudiška naujoji kultūra. Taip, nu, naujoji, tai tikrai lietuviai mėgsta. Pas mus, mes sakom, uogininkai, kad yra top trejetas kol kas Lietuvoje. Tai yra braškė, šilauogė ir avietė. Labai mėgsta visi žmonės tuos dalykus. Tai dabar mes valgome vasarinės avietės. Prižiūrėkite, kad nebūtų sukirmyje, viskas tvarkoj. Ir šiais metais pasirūpinkite, kad liktų ūglių kitiems metams. Ir ne per daug liktų ūglių. Mes jau kažkada minėjom, kalbėjom vienoje laidoje, kad reikėtų retinti, kad bėginiam metre vagos liktų, na, tarkim, tegūnie 10 ūglių stipriausių, bet ne visi 30-40 ūglių. Tai turėsite geresnį derlių kitais metais. Šiemet jos auginasi, ant ko derės kitais metais. O remontantinės arba vėlai rudenį derančios avietės, na, jos dabar dar leidžia ūglius, bet neužilgo rugsėjais, va čia rugpjūčio pabaiga, rugsėjais pradės žydėti, derėti ir prasidės jos. Tai tikrai reikėtų atkreipti dėmesį, kad jos būtų gerai palietos, dar vis patręštos, augtų gerai ir tada turėsime gerą derlių. Tai remontantinės vis dar prižiūrim lygiai taip pat. Augindami, o skinsim derlių vėliau. O ko negalima daryti, nes, na, visgi jau vasaros antroji pusė, link pabaigos, žmonės mūsų išradingi. Internetas yra, žmonės skaito, domisi. Kokios klaidos būna paprastai? Klaidos, na, didžiausias. Žinot, ką gal pastebiu, kad žmonės, kaip ir darydami gerą dalyką, nupjaudami veją savo sode, dažnai deda prie pat vaiskrūmio arba vaismedžių. Ne?
yra labai geras dalykas, bet visą laiką sakau, nelieskite kamieno. Su nupjauta žole, kada nupjauta dedame, turi neliesti kamieno. Turėtų likti bent 5 cm aplink kamieną kvepavimui. Kitaip uždūsta šaknies kaklelis, įsimeta puvinys ir mes galim netekti medžio. Kitas dalykas, nedėkite labai storai nupjautos vejos. Geriau yra ploniau, kelis kartus sluoksnius galima dėti, viskas gerai. Tai dabar dar vis kraunam, bet paskui atėjus kokiam panašiai lapkričio mėnesiui, nepamirškime, kad reikės viską nuimti ir išpešti, dėl to, kad tose nupjautoji vejoj apsigyvena pelės. Ir artimiausias maistas būna jūsų vaismedis. Ir tikrai būna dažnai pavasarį daug ašarų, kada vaismedis susproksta, sužydi, ir paskui visas kap greitai nurusta. Ir priejus patraukia, kad ten nėra visai šaknų, tik tai matom pelių šiaudus, prinešta, gyventa, puotauta ir tai prarandam. Tai vien dėl to, kad jūs palikote per žiemą tą, ką mulčiavot per vasarą, palikot žiemai. Tai šito va, tęsiant viską nepalikit. O dabar dedant, neglauskite prie pat. Nedėkit per didelio sluoksnio, neglauskite. Tai va, genėjimas, pomedžio priežiūra, be abejo, tas visas liejimas, tai kaip čia tas oras duos bus matyti ir netrešia. Klaida irgi didžiulė, kaip ir minėjom, kad tas pertrešimas, kada nespėja vaismedis pasiruošti paskui žiemai. Tai yra blogas dalykas. O ką duoda vėjos dėjimas prie vaismedžio? Teisingas turiu omenim. Jo, labai gerai. Išsiplauna organika iš pačios tos nupjautos vėjos, lyjant išsiplauna organika ir maitina grįžta vėl pas mūsų augalus. Kitas dalykas, neleidžia išdžiūti taip žemėj po medžiu, laiko labai gerai drėgmę ir tokia net ir neleidžia saulėj prikaitinti šaknis, ne, tą gruntą šaknis kaitinti, tai apsaugo nuo saulės tiesioginių ir jeigu yra kažkokios šalnos, netgi neleidžia sušaldyti taip stipriai. Tai yra didžiulis privalumas, būtent mulčiuojant yra gan dideli ir aš taip siūlau, nu, maždaug atitraukiant, jeigu mes turim kamieną, atitraukiam 5 cm ir paskui apie 30-35 juosta tokia kaip, na, baronka tokia aplink medį turėtume sudėti visą tą mulčią, kurį paskui prižiūrim. Ta prasme, pakankamai daug ir pakankamai storai. Bet ne per storai. Vienu kartu negalima storai, nes ten labai užkaista. Uh-huh. Tai vienu metu nedėkite daugiau 5 cm. A vienu ir kartu nedaugiau dalykas, 5 cm. Taip. Kitas dalykas, kas laikas nuo laiko padeda, tai truputėlį su šakėm subadimas po medžio įleidžiant oro. Žinokite, tikrai mums tą reikia išmokti daryti, nes tiek ir vaiskrumiai, vaismedžiai, jiems reikia šaknims oro. Subadykite, įleiskite, truputėlį įdurkite, suprutinkite, kad ten įeitų oro, priliekite ir tada džiaugsis jūsų vaismedžiai. Aš reikia darbo įdėti, bet nepersistengti. O kiek sluoksnių tokių po 5 cm, kas kiek laiko galima sukloti? Jūs faktiškai, kada pjauna kas vieną, kas dvi savaitės, tai tiek laiko reikėtų tą visą dėti, tai ten susidaro per vasarą visai neblogai, nes jisai sukrenta po truputėlį, jų vėl uždedat, vėl sukrenta. Iš tų 5 cm, ką mes padėsim, gausis 1 cm tikrai. Tai nėra tiek daug. Kitas dalykas, ką nepamirškite, išsigenėti vijoklinius augalus derančius, tai yra aktinidijos, vynogės, jas reikia visą laiką genėti, prižiūrėti ūglius. Neleiskite, kad pabėgtų per tolį. Kelis kartus per vasarą tenka prieiti, netgi kartais, aš kai sakau, jeigu turite gerai prižiūrimą, tai galite kiekvieną mėnesį ateiti ir pagenėti juos, nes tie visi vijokliniai augalai, tai jie leidžia labai didelius ūglius ir labai toli nukeliauja. To nereikia, reikia jį formuoti, dėti, parišti. Lygiai tas pats su gervogiem. Šiemet, kas išleido naujus ūglius, pariškite, prižiūrėkite, bet jau ruoškitės, kad žiemai reikės viską uždengti arba paguldyti ant žemės. Tai irgi tam visam procesui reikia galvoti, kad kažkada ateis, neužverškite daug mazgų, prikabinkite lengvai tik tai tas visas šakas, bet ruoškitės, kad tenka paguldyti. Aš šiemet galvojau, žiema bus tokia kaip pernai ir visas gervogės palikau stovėti, tai visos taip ir nurudo, kas po sniegu tas gyva, kas virš sniego nušalo. Už tai rekomenduotina yra vėlai rudenį paimti ir visas gervogių šakas paguldyti ir prispausti prie žemės. Tada jie užsninga ir jos labai gerai peržiemoja. Toks pakankamai keistas augalas, turiu pastebėti. Keistas, bet ką padarysi? Geros veislės reikalauja priežiūros. Mes turim, pavyzdžiui,
Triple Crown, Loch Ness veislės, kurios yra, nu, kaip geras nykščio galas, tokios didžiulės uogos labai, bet jos be spyglių, tarp kitko, neleidžia ūglių aplinkui lengviau prižiūrėti, bet jos labai lepios peržiemojimui ir netgi, nu, labai sudėtinga yra. Kartais dedama, jeigu paliekam stovėti, tai kokius 2-3 sluoksnius agroplevelės, arba dar geriau yra paguldyti ir prispausti. Aišku. Dėkui Jums labai. Su mumis buvo Tautvydas Gurskas, profesionalus sodininkas ir aš Arūnas Milašius, Delfi agro redaktorius. Deja, mūsų laikas jau baigėsi, nors apie sodinukus dar būtų galima kalbėti ir kalbėti. Likite su Delfi televizija, čia bus dar daug visko. Iki.